Labai džiugina, dedikuojam pergalę visų pirma Gyčiui Radzevičiui, su pagausėjimu sveikinam dar kartą. Gimė dukrytė, tai labai, labai džiaugiamės, kad pagausėjo šeima ir Radzevičius tampa labai didelė dalimi mūsų komandos, kaip kažkada buvo turbūt Jomantas Babrauskas ir panašiai. Mes su juo ir pats aš su juo trečius metus, tai tikimės, kad ir toliau tęsis. Taip pat dedikuojam, aišku, ir Džervisui, kurio gimtadienį šiandien jubiliejus, tai daug gerų progų ir tikrai gera pergalė. Tikrai džiaugiamės, ar galėjom ją pasiekti lengviau, turbūt galėjom, bet gavosi kaip gavosi. Iškart galiu pasakyti, kad buvo šitos rungtynėse per daug diskutuotinių teisėjų švilpukų, kaip vienom rungtynėms tai buvo per daug. Ir labai prastai buvo atliktas šiandien darbas ir tą, manau, ir Gediminas Petrauskas pasakė. Kalbant apie Kėdainius, tikrai davė mums didelę kovą, didelę pagarbą jiems, sėkmės toliau LKL'e ir žinom, kad sekančias rungtynėse jie vėl kips mums į atlapus. Ir tikrai turėjom įjungti šiandien visą 110%, kad tą pergalę pasiekti ir... Ir labai džiugu, kad žaidėjai pagaliau paėmė asmeniškai žagarą ir tikrai šiandien jį sustabdė. Kalbant apie tą paskutinę ataką, iki pratesimo toks ir buvo planas, būtent su Fosteriu? Žinom, pradžiai, kad bauduos, tai tada ėmėm dar vieną timeoutą, žaidėm panašų derinį ir žinom, kad jau jie neturi baudų, gal norėjusi, kad Markusas verštusi, bet nusprendė, kad gal jautėsi gerai iš toli, tai čia jo sprendimas šiandien nepataikė, kitą kartą pataikys. 25 puolime atkovoti kamuoliai, nemažo dalį jų atsikovojo Evaldas Kairys, turbūt ir jis nustebino varžovus. Mes komandoje Evaldą labai visi mėgstam. Ir žinom, kad jis atiduos viską, šiandien ir skaičių išraišką tas pasimatė, bet dažnose rungtynėse tai ne tik skaičiai. Jo solidumas, jo patirtis, jo ramybė mums duoda daug. Ir ypač, kai jis žaidžia kartu su Martynu vienam penkete, tas mums dažnai pasiteisina. Rungtynių gale komplikavom savo gyvenimą ir patys su kai kuriais sprendimais, bet... Žinau, dienos pabaigoje žinau, kad žaidėjai paliko šiandien viską ir dėl to yra ramu. Mes šiandien nuo pat ryto šnekėjom, kad po rungtynių, kaip jos besibaigtų, nebūtų jokių, kaip čia pasakyt, jokių, kaip pasakyt, regrets. Nežinau, žinokit, taip angliškai pradėjo mes šią... Kokiu? Nusivylimu, jo, kad kažko aš to nepadariau, tai to tikrai nėra ir kaip būtų be pasibaigę rungtynės, tikrai žaidėjams negalima rasti jokių priekaištų. Čia Kilny ir buvo su ta gera kairė turbūt atkarpa buvo atitrūkę per 9 taškus, bet kodėl nepavyko išlaikytos persvaros tada, kas sakot komplikavote savo padėti tos rungtynėse, bet kokiais aspektais komplikavote? Komplikavo tas, kad Kėdainiai gera komanda. Trečiam kelny ypač jie pataikė tuos metimus iš viens prieš vieną situacijų, ypač maži prieš mūsų didelius, ką jie prametė pirmoji rungtynių pusėj ir rungtynių gale dėl nuovargio, bet trečiam kelnukai realiai tuos metimus susimėtė, tuos pulapus visus, tuos iš toli, tuos vidutinius praėjo kažkur, tas mus dažniausiai neleido atitolti nuo jų. Užsiminti apie teisėjų darbą irgi. Petrauskas minėjo, kad galbūt kai kurie jūsų žaidėjai iš ašlygus kepė baudos aikšteliai. Kokiais jum aspektais įstrigo tas teisėjų darbas ir kurie aspektai kėlė klausimus? Aš apie varžovus nešnekėsiu, ką jie blogai darė. Aš nekėsiu tikrai, prisijungsiu prie Gedo ir pasakysiu, kad šiandien kai kas netėjo rungtynės. Ir tas yra akivaizdu ir to negali būti. Labai, labai nusivylimas didelis, turbūt Gedo dar dvigubai didesnis ir pralaimėjus rungtynės, mums laimėjus irgi tikrai daug nervų kainavo ir taip labai silpnai ir tikrai nei čia kritika, nei ką, bet čia faktas. Turbūt savotiškų faktorių nuo Nevėžio pusės tapo jum Freemano žaidimas, lipo per galvą, susirinko tų kamuolių polime ir prieš tai rungtynių pradžioje jis pražangavo, jis antras pražangas gavo, bet paskui vėl grįžo į rungtynės ir jisai turbūt darė tą skirtumą didžiausia, kas neveikė su juo, kaip jums pasirodė?
Tiesiog mes kartais to paprasčiausio atsitverimo nepasidarydavom, jisai kovingas žaidėjas, mes žinom, kad jisai bus tose kontaktiniuose veiksmuose visur, jo dar nebuvom pajautę gyvai, bet šiandien pajautėm, kad tai yra žaidėjas, kuris tikrai padės Kėdainiam LKL'e ir tikrai kurį reikia vertinti, gerbti ir labai anksti tvertis. Tu kartais su viena ranka norėdavom kamuolius pasimt, jų nesusirinkdavom tokie. Tie vadinami niekieno kamuoliai eidavo pas Freemaną į rankas, tai dėl to ir dominavo, bet tikrai ir Martynas, ir mūsų priekinė linija šiandien, Evaldas, Martynas, Jarvis tikrai atidirbo ir dar kartą pasikartosiu, paliko visą savo aikštelį. Dabar pusnelikim, tai laukia Jonava šiandien papuolė į ketvirtuką, ką galit pasakyti apie šitą varžovą, su kuria jau teko žaisti šitą? Labai toli žiūrim. Mūsų sekantis finalas antradienį ir gal mus padarys tą didesnę komandą tas tvarkaraštis, kurį mes turim. Tai nes tokį tvarkaraštį tai tikrai nėra lengva turėti, bet mes ne pirminę, mes ne paskutinę tą komandą tokį tvarkaraštį turėdami, bet jis gal padės mums tapti tą tokią solidesnę ir didesnę komandą. Savaitė tokių dviejų finalų savaitė ir einat, kaip minėjot, nuo finalo prie finalo. Ar matot kažkokį komandos progresą einant nuo to finalo prie finalo, nes, pavyzdžiui, ir šiandien komanda turėjo būti, sakym, maksimaliai prispausta, kad išsikapstytų iš to per pratesimą? Aš manau, per tuos trečius metus, kur čia mes esam su treneriu štabu, su kai kuriais žaidėjais, su Donatu Zavacku, labiausiai mes kur paaugome, tai kad mes prieš tokias rungtynes pas mus nėra panikos. Ir po pralaimėjimo kažkokio, pas mus to nėra. Vieną istoriją papasakosiu, vienas užsienietis prieš atvažiuodamas į rytą klausė kito užsieniečio, kuris jau čia žaidės, ką gali jis pasakyti apie rytą. Čia buvo 3 metai atgal ir jisai pasakė, viskas gerai, bet per daug dramų ir per daug tų tokių už nugaros reikalų. Ir mes didžiuojamės, kad per šitus 3 metus tą susitvarkė. Ir tikrai nėra jokių, labai didelis Donato čia indėlis. Nepasikuklinsiu ir trenerių štabo, tas indėlis yra didelis, mes nepraleidžiam pro sienas kai kurių reikalų. Ir tų pačių žaidėjų. Ir mes tikrai jiems išaiškinę šitą ir dėl to mes esam kartu, dėl to mes tokias rungtynės, kurios yra itin svarbios. Jau ne pirmos, mes žaidžiam kartu, gal ne viskas gaunasi, bet mes tikrai kol kas einam sėkmingai. Karytas pastarais metais ir demonstruoja tai stabilumą ir naujas kontraktas su jumis, su visų trenerių štabu. Kaip jis priėmė tą pasitikėjimą, kurį tas pademonstravo jum ir ta žinia tokioj dviejų finalų stadijoje ar kažkiek nustebino, ar kaip jis priėmė tą situaciją? Kaip priėmėm, nu, čia klubo buvo reikalas, kada paskelbė, šiek tiek mes anksčiau buvom susitarę jau, o paskelbė dabar, viskas gerai. Šiaip jaučiamės jau kaip vietiniai vilniečiai, įskaitant dedasą, ir jaučiam tikrai palaikymą iš pagrindinio mūsų ofiso, iš vadovybės, pasitikėjimą jaučiam. Taip pat žaidėjams tai yra svarbu, testinumas, matyt, kas mėgsta su mumis būt, jie žino, kad mes liekam, kas nemėgsta, jie taip pat žino, kad mes liekam toliau, tai žaidėjams tai irgi duoda aiškumą. Taip pat mes mums smagu čia būt, nes mes jaučiam tą mūsų geriausių fanų užnugarį, Jeep arenoje, triukšmingiausių, aktyviausių ir lojaliausių išvykose. Ir tą mes visą laiką jaučiam ir smagu dirbti, visą tą sudėjų, smagu dirbti tokioje organizacijoje ir tęsti darbus. Na, žinot, iš vienos pusės gerai, kad žaidi pratesimą, iš kitos pusės blogai, nes labai daug statistinių grafų labai prastus. Tai polime atkovoti kamuolį ryto 25, pramesta baudų labai daug. Vien per antrą kėlinį rytas paėmė 9 kamuolius polime ir grįžo į rungtynės, persverė rezultatą. Mums tikrai daug kainuoja jėgų tas grįžimas. Vėl kažkokios tos trapios dviejų rungtynių vadinamos persvaros susikūrimas ir vėl
Tai labai, labai šitas ir aišku, mum tritaškai šiandieną mes tik 4 pataikėm per 45 minutės. Mūsų tie metikai Žagaras, Davisonas, Valinskas 17-1 berods metimai. Tai liūdna ir aišku, turim pasveikinti rytą, sužaidė labai gerą pratesimą ir ketvirto kėlinio, taip sakyčiau, kokias 5 geras minutės surakino mus ir tikrai nepasinaudojom tai, ką jie davė, surizikavo jie ir pelnytai išklaimė. Atrodo, kad jau ir per pratesimą ir tų jėgų jau trūko. Ne, emocija, aš manau, kad emocija, kaip mes pradėjom pratesimą, bloga atkarpa 3 atakų, tiek polime, tiek gynyboj, tai automatiškai kirto, nes tada tu jau tik nuovargi. Jeigu tu išsigelbėjai 4 kėlinį tikrai fantastiškai, permi kamulį, išprovokuoji, prameti baudą vėl ir įmeti, turiu meni, kad nu, susikūri pats savo šansą žaisti pratesimą, tai adrenalinas tau neleidžia jausti to nuovargio, bet kadangi pratesimo pradžioje, kaip sakau, rytui leidom pabėgti viskas, arena užsikūrė, komanda užsikūrė. Man iš tikrųjų labai smagu, pagrindinis dalykas yra, kad kai aš matau, kad ryto komanda per pratesimą įmetė metimą, džiaugiasi, muša į krūtinę, tai mes su Kėdainiais šiemet bent jau tą padarėm, kad rytas džiaugiasi, kaip sakau, kaip įveikia stiprų varžovą, tai jau mum yra pagarba dėl to. Rungtynių metu ir įvairius tos penketukus bandyt, vienu metu iš vis Freemanas centru buvo. Freemanas visada centras pas mus. Kai jisai būna aikštelės, jisai centras. Kaip būtent, galbūt tai pavyko, irgi išmuška šiek varžovos? Ne, tai mes įėmėm kaip centrą, jisai, aš sakau, ta prasme, jo tas ūgis atrodo ne toks didelis jisai, bet galima turbūt sulyginti su Ryto Redžiu Viljamsu, tai panašaus ūgio, panašaus sudėjimo, tipo žaidėjai. Tai mes, nu, jeigu ne tos pradžia pražangos, iš vis labai geras žaidimas, ten 2 dublį atliko ir 14 kamuolių ir kiek ten pasiėmė, tai 20 taškų susimėtė, tai neturiu jam priekaštų, tik sakau, dėl tų pražangų ir faktas jam dar reikia, dar tos yra situacijos rungtynių metu, tiek polime, tiek gynybai, kur reikia nuskaityti ir kadangi tu esi tik kelias savaitės komandoje, nu nėra to automatizmo, jam vėl viskas nauja, tai būna tų momentų, kur kažkur tai paslysta tą gynybą, ypač tą koncentraciją ar nekoncentraciją, tų taisyklių laikymasis. Jeigu savotiškai faktorių galėjo rytui tapti Freemano žaidimas, tai jums turbūt tapo kairio žaidimas. Aš to net kovoti kamuoliai polime ir toks X faktorius ir su juo rytas bandė laužti rinktinės, galima sakyti. Kas nepavyko su kairiu būnant aikšteliai? Nepasakyčiau, kad netikėtumas, nes jie su mumis ir prieš tai, ir BCF LKL rungtynėse, ir Citadelės KMT rungtynėse naudojo tą echodo ir kairio tandemą, tik mes susitvarkėm kamulius, šiandien mes nesusitvarkėm, ir nu norėsiu video pasižiūrėti, man atrodo šiek tiek per ilgai jau jie ten šašlykus kepė mūsų baudos aikštelį, nes kažkaip jie kai žaisdavo viršuje pick and roll, kitas didelis atsistuoja baudos aikštelį užsiim padėti, tai mano akimis ten buvo per daug, bet kaip sakau, reikės pažiūrėti video ir įvertinti, kiek ten tų 3 sekundžių pažeidimų buvo, kiek tiesiog gera ryto, geras puolimas. Matėm Davisono emocijas, nuidėjus finaliniai serijai, kai kurių kitų žaidėjai. Gal man bendrai apie šitą jauną komandą, kiek jums smagu šitą komandą, kad tiek daug nuveikėt, nuėjot iki pratesimo, maksimaliai galima sakyti rytą prirėmėt prie sienos. Ir kalbant apie LKL ir apie bendrą sezoną, apie šitą jauną komandą, kiek tai yra smagu, kiek jie nuveikė. Žino, čia dar tik taip įpusėjom sezoną, dar nesužaista, bet Safe LKL net pusė rungtynių, vertinant Karaliaus Mindaugo taurę, taip mes grupiai išėjom pirmoji vietoje, burtai lėmė rytą, kaip sakau, neišskydo, metėm kovą, o tai tas yra gerai, bet tu, kai tu žaidi pratesimą, reiškia, kažkur tai kelios atakos, keli mesti iš pokrepšio metimai, kelios įmestos baudos galėjo lemti pergalę, tai kai tu tai ar taip arti būni, tai to džiaugsmo didelio nėra, o kitas dalykas, aš manau, kad šita komanda turi priaugti tokias pergalės, nes nu, mes tie pramesti metimai iš pokrepšių ne dėl to, kad buvo nuovargis ar pirmoji pusė, ar tam pačiam trečiam kėlinį, ar pramestus baudos. Čia yra jaudulys, čia yra rungtynių svarba, tai yra gera atmosfera čia žaisti, smagu mum, kad žinot, kai būna BCF LKL rungtynės, tos pirmaujančių komandų žiūrovai daugmaž pro pirštus pažiūri. Tai šiandien tą sukūrė atmosferą, žaidėjai pajuto tą tikrą play-offinę tokią atmosferą.
Matėm duolą praleido smūgį galvą, jam tam prakirto antakį, ar kažkas stipriau buvo, nes buvo grįžę įsimušęs buvo. Aš pats čia asmeniškai daugiau gal pergyvenau, žaidėjas sakė, aš galiu, bet jam ir antakis, ir nosis prakirsta. Nu, žinot, šiuo atveju labai didelė rizika žaidėja leisti į aikštelę. Ir dėl to, kad vienas yra pats įsimušęs ir kitas dalykas man, kaip sakau, nieks nenustatė čia, ar yra kažkoks sutrinkimas ar ne, ir jaunas žaidėjas, dabar važiuoja į ligoninę normaliai susiūsį, tai čia ir mano buvo sprendimas, gal jis teisingai jūs pastebėjo, turbūt klaidingas, nes gal kiti būtų labiau saugoję jėgų.